The Beatles ideologija atsispindėjo dviejose 70-mečio albumuose. Beatles iš tiesų eksploatavo visus jaunimo maišto aspektus. Jie save laikė net populiaresniais už Jėzų Kristų ir buvo įsitikinę, jog iš pagrindų pakeitė vakarų muziką ir moralę. Tokios ideologijos apraiškas mes išgirsime dainoje Hey Jude. Kitas garsus buvusios grupės The Beatles narys yra Paulas McCartney, kuris taip pat yra žinomas kaip aktorius, dainininkas bei gyvūnų teisų, vegetarizmo ir aktyvos muzikinio išsilavinimo gynėjas. Jis iki šiol dainuoja, groja ir rašo dainas kaip atskiras atlikėjas. Kartu su Johnu Lennonu parašė sėkmingiausias The Beatles dainas, o jo sukurta daina Let It Be buvo ne tik itin sėkminga ir laimėjusi Oscarą, tačiau ir paskutinė, kurią Paulas sukūrė kaip The Beatles narys. Paklausykime, scenoje kita Vilniaus Antakalnio gimnazijos grupė Metamorfozė. Vadovas Rolandas Kostiukas. You have made to go out
Who plays for my name in this world?